Jei prekiaujate kriptovaliutų perpetuals, mokesčiai gali greitai suvalgyti jūsų pelną biržoje. Kaip žinoma, bet kokiai biržai reikalingas likvidumas, kad sandoriai tarp dalyvių vyktų. Maker likvidumą biržai suteikia, taker likvidumą sugeria. Žinoti, kurioje pusėje esate, gan paprasta. Su market pozicijomis jūs esate taker, su limit jūs būsite maker. Atitinkamai mokesčiai skiriasi tarp perpetuals pozicijų bei spot pozicijų. Mokesčiai mokami kas valandą, nuo visos nominalios pozicijos vertės susvertų, ne tik nuo jūsų kapitalo, taigi gali greitai susikaupti. Sekantis dalykas – slippage. Kadangi kainos keičiasi labai greitai, jūsų pasirinkta pozicijos kaina ir jūsų realiai atidarimo ar uždarimo kaina gali keistis, taigi nustatydami slippage jūs pažymite, kokį maksimalų kainos pokytį toleruojate. Skirtumas gali būti papildomas mokestis ar papildomas pelnas. Kiti mokesčiai yra finansavimo. Kripto ateities sandoriai imituoja tikrą kriptovaliutos kainą, taigi siekiant užtikrinti, kad perpetuals kaina būtų kuo arčiau tikros kainos, longai moka mokesčius shortam, jei tikra kaina yra žemesnė perpetuals kainos, bei shortai moka longam, jei tikra kaina yra aukščiau perpetuals kainos. Tai skatina atidaryti daugiau pozicijų, kurios subalansuoja biržą. Tikrą kainą galite matyti viršuje, kur rašo Oracle, šalia yra rodoma mark price, kuri naudojama likvidacijoms. Tai kaina sudaryta iš tikros kainos bei perpetuals kainos. Perpetuals kaina yra tai, ką matote čartuose ir priklauso nuo prekybos sandorių. Paskutinis dalykas – likvidacijos mokestis. Jei jūsų pozicija bus likviduota, turėsite sumokėti papildomą mokestį. Taigi, žinokite savo mokesčius, taip išsaugosite savo pelną.